Iki starto liko 2 sekundės. Run started. 3 started. Važiavimo laikas prasidėjo. Ir ten tik nesburinis buvo panaudotas, a? Ne. Gerai. Žiūrėkit. Galima išjungti. Nu, verčia. Maršalai. Kur maršalai? Taigi, pirmoji vietoj turi būti maršalas. Yra? Yra. Antroji vietoj maršalas yra. Trečioji yra. Ketvirtoji yra. Penktoji vietoj yra. Šeštoji yra. Na, šį kartą maršalai visi labai sąžiningai. Kai tiek daug modelių važiuoti, nėra kam teisėjauti. Ir ten padiltų strygęs modelis apsivertė. Sakau jo kalbą. Nuskendau galvoj. Kas ar žavėdė? Man žavėdė neradėjo. Retrysas, beveik pusės atėjo ant kampą apačiose. Currently, 2 minutes into this race with 3 minutes remaining, and the running order is 4. Ir geriau balasą pažinėk. Arba gali panardinti balą, tai bus atšyrimas geresnis. Aš jau nežinau. Halfway into heat number 2. Bet bliavo kaip ir tiesiai, kaip... Vairuotojai važiuokit atsargiai, kad reiktų kuo mažiau maršalų pagalbos, nes maršalam nėra labai paprasta greit atbėgti iki jūsų modelio. Va, tau šok. Tavęs pabijoja. Va, tau šok. Ir apsivergiai peršokai. Važiuoti liko dar 1,5 minutės. Panašu, kad pirmauja Paulius, antras Aleksas, trečias Mantas. Tačiau tai nėra tikslus rezultatai. Priklauso nuo jūsų startavimo laiko. Visi gerai stovi, tai pavyko. Bet tai kaip teškia? Greičiausią ratą nuvažiavo Paulius Varnagiris, 49 sekundės nepilnai. Laikas panašus. Currently, 4 minutes into this race with 1 minute remaining, and the running order is 4, 3, 1. O Paulius sakė mane aplenkti dabar. Bet tai kokios sąlygos? Nu tai yra sąlygos. Tiesiog važiavau va. Andriu, truputėlį padėjai, brolį, ne, taip numestamas į tą pusę. Ne. Žinau, gali būti baudos skiriamos ir mušalam, taip kad
Prašome elgtis sąžiningai ir atsakingai. Tai dabar jau baigia važiuoti Electric Modifiedai ir po to startuos Electric Beginner pirmo grupė. Tai bus Danas Bukauskas, Gintarė Pažėraitė, Laurynas Kirbutis, Mindaugas Karkus, Paulius Baltuska, Robertas Kanova, Robertas Bukauskas, Tomas Sašas ir Vincentas Dilka, o maršalauja tie, kurie dabar važiavo. Taip, o šiam važiavime Mantas Bukauskas jau finišavo. Į finišą atvažiuoja, matau, jau Paulius Varnagiris. Eina. Aleksas finišavo ir Paulius kažkaip nebeužkyla į kalną. Šiaip ne taip, su maršo pagalba užvažiavo. Now has the fastest time of the day.